Taip, kolegos, dėja, labai lengvai patvirtinat, kad atėjot vienai dienai. Atėjot vienai dienai. Jeigu norite spręsti visas problemas, tai mums dar čia lieka tik taip priimti tokį nutarimą. Kreipimas į Sąjūdžio Seimo tarybą ir kurti Sąjūdžio Seimo tarybos spaudos komitetą. Mes galime išsiskirti. Kodėl tai tokios minties niekam nekyla? Galbūt čia ir bus realiausias pasiūlymas mūsų. Galim per 5 minutes išėti. Vėl tylėti. Galvojate, ką Sąjūdžio tarybą galvoja? Tai yra atgimimas, respublika ir mažoji Lietuva. Pasakiau, kad taip kaip buvo išsiplėšta šitą fenomenatą. Jeigu jūs įsivaizduojate, kad jūs rajonas, ne? Skupuosite su kieno nors pagalba, deputatų, žinoma ratą, aš būdamas Lietuvos spaudos susivienimo viršininku, niekaip nepriimčiau tokias pagalvojimus, nesutikčiau. Tai man be jokios abejonės būtų nuostolinga, nuostolinga jums. Iš esmės, laikydami save naujais žmonėmis, norėdami turėti į viską naują požiūrį, ekonomiką esate beviltiškai pasenęs, nesidomės. Norit leisti laiką jūs. Neturėdami savo Sąjūdžio spaudos komiteto, kuris užtikrintų jums bent minimalias egzistavimo galimybės. Išliks šitie leidiniai, kurie galvos netitrūkę nuo ekonomikos. Tie, kurie daugiau ar mažiau savęs susijęs su tam tikrais organais, ir tūks. Ir susiję, ir nesusiję. Tad kas galvos apie savo ekonomiką, ieškos išeities pasižiūrėti. Pradedu bijoti, kad Sąjūdis lyg ir sako, kad turi savo spaudą. Tai taip pat žiūrėjau blaiviau. Ir kas spaudas Sąjūdis neturi? Iškėlė Geležauskas. Jis Geležauskas pirmiausia atkreipė dėmesį į rinkimus. Ir čia turėtų būti mūsų mintis, nuo čia turėtų eiti. Teisingai įdomu, sako, kad Taraila sako, kad reikia centralizuoti techninius ekonominius momentus. Tačiau kas yra svarbiau? Ar rinkimai dabar, tai yra platforma, Sąjūdžio platforma prieš komunistus, ar kokia centralizacija paėmus popierių, ekonomikai savo rankas diktuoti tokios, pavyzdžiui, minti rajonams. Tai jeigu Seimo taryba anot jūsų yra neteisingai dirbti, šį klausimą reikėtų spręsti nuo Seimo tarybos pagrindų. O kad centralizuoti reikia visą šitą dalyką, tai šitą dalyką. Tik tai taip rajoniniai laikraščiai iškils ir bus alternatyva komunistams tik tai šitą. Bet kad rinkimams apsivienyti reikia, tai čia jau labiau svarbu. Paklausti, nes? Ką reiškia, liks Sąjūdžio Seimo sektorius vedėjas? Ne vedėjas, sakiau, bet darbuotojas. O dabar užsiminėjau tik tai popierius. Kokios sektorius, matot, aš pats esu Sąjūdžio tarybos narys, lygiai tiek, kad Sąjūdžio Seimo. Aš dirbau atgimime, iš atgimimo atėjau į Seimo tarybą su ta mintim, kad būtent centralizuot visą Sąjūdžio spaudą. Gerbiamas Lažiūkas, žinai kaip žurnalisto klausimą, tik kur dėsim tos 200 tūkstančių komunistų? Kur dėsim tos 200 tūkstančių komunistų? Aš teisus, kad yra gerų žmonių komunistų partija, aš nebijoju, ir kad labai teisingai, bet čia reikia labai pagalvoti. Vis tik gali remti ir komunistus gali remti Respubliką, tačiau su Sąjūdžio Seimo tarybos visam. O kodėl ne? O jeigu Sąjūdžio Seimo taryba reiškia, vat teisingai mąsto, nori iškelti tik Landsbergį, arba pavyzdžiui, tik Juozaitį. Tai reiškia, matom, kad čia yra tendencija kažkokia, aš taip perėtam Seimo tarybą. Kas įsigalvojo, kas įpareigojo, pavyzdžiui, jūs centralizuojate spaudą? Čia buvo mano asmeninė nuomonė. Kalbėta išsvalytum, kalbėta vat ir
ir su Rokiškiu, ir šiaip su rajonais buvo mintis, kad popierių, bent popierių aprūpinti tos rajono. Ačiū. Visos laisvės apie Respubliką mintys. Tokius manau, kad iš tiesų tas komunistas teisingai kalba. Prašau, renkite, geras straipsnis. Bet dabar prieš rinkimus aktualiausias dalykas yra blogas prieš komunistus. Jeigu Seimo taryba mano, kad anas ar tas komunistas iš šito komiteto yra, vat kaip pavyzdžiui, buvo Brazauskas ir Beriozovas, atsistatyti nuo jo dalis. Suprantate dalykų? Reiškia, keliam šitą straipsnio spausdinimą. Atsimenu, prieš karą aš nešiotų valytui Lietuvos eidą. Ir man būtų valyta kita. O jei... Žinot, atėjimas, ką darė, tie tokias kaip reikės, berniukam ir paleido į gatvę. Aš nežinau, gal kaip... Estijoje Latvijoje labai mažai prenumeruoja, daug sparduoda laisvoj prekybą, taip? Spaudas. Dauguma. Nu, juk pas jūs matyti nuo seno tradicijų įėjusi iš kraujo. O pas jūs daugiau prenumeratą Lietuvoje buvo. Dievas, nu, argi negalėtum taip organizuoti per mokyklas, per ką aplatinimą, išnešiotum vaikai, atlyginant jiem. Ne, čia apsilgai. Apsilgai. Kodėl reiškia pas mus turi tik sąjūdį? Kodėl tik sąjūdį spaudai egzistuoja rinkos dėsnių? O reiškia rajonai jie privilegijuoti yra, suprantate? Aš suprantu, kad jūs ten tai reikia paramušti profesionaliai visą organizacinę struktūrą ir visą kitą. Bet kiekvienam rajone taip nebus. Taip, bet čia vis dėlto, suprantu, mes turim grįžti vėl atgal nuo pradėjimus. Ar mums kurti struktūrą, ar kurti centralizuoti kažkai tai sektorių, sąjūdyje, ar kažkai tai vėliavą burtis. Šitą mes galėsim spręsti tik po to, kai mes nuspręsim patį principinį klausimą, mano supratimu. Kas tai yra sąjūdžio spauda? Ar tai yra laikinas dalykas iki rinkimų, ten mažiau platelį, papirėti toliau, ar tai yra normali spauda, dėl kurį kūrinti savo struktūros, naujoji spauda, kurie atėjo ten visiems amžiams. Pakeisti esu. Ar mes čia laikinas pakaitalas, kol kas, tai kažkam iš rinkimų rinkimų? Ne, tai iš rinkimų. Va čia šiuo požiūrė, aš manau, tolimesnė šneka turėtų jungtis, turėtų būti tarp tų, kurie yra, norint suimtis ant profesionalaus pakaitalų. Jeigu mėgėjiškai, tai mes ir taip išrausim. Nu, per tam laikus mes galime apsitėti toliau ir vis tiek išrausim iki rinkimo, kaip vis tiek sam bus, nors vėlgi, vėl čia yra pavojus. Mes turim konkrečius atvejus, pavyzdžiui, šiuo atveju Kauno atveju. Kada Kaunas šiuo metu liko, kaip bent, kiek man žinoma, tai yra likusi be laikus. Nes tai yra liktai konfliktas, iš pradžių, nu, sakas, gilio šaknas, aš tikrai neanalizavau, bet, pavyzdžiui, šiuo atveju yra redakcija liktai atskirai, taryba atskirai, redaktorius atskirai, bazės, kaip man tokios liktai, mano spartimo nėra, nu, galbūt, kad šitas, nu, tai tikrai yra erozija, apie kurią kalba, netgi, yra čia labai esminė. Tai va, šiuo atveju, kad tokių dalykų nebūtų, mes turim šitos dalykus nuglaistinti, bet čia išsiaiškinti tarpusavį ir pats principinis klausimas, kas tai yra sąjūdis spauda. Ar mes tai laikinam pakopę, mes, bet, pavyzdžiui, gerai, kadangi jau mes kol kas klausinėjom, mes, pavyzdžiui, Respublika tai yra nusileipęs, kad tai bus profesionali spauda, naujoji spauda. Dabar vėl, toliau mes galim vesti dialogą, pavyzdžiui, dar linkme, ten kooperuotis, jungtis, ieškoti bendrų ekonominių sprendimų, tai turėjau tik su tais, kurie irgi nori būti profesionali spauda. Tie, kurie tie laikinai, tai to, nu, mes tik tai juos galim paremti, ne tik tiek per rinkimus, taip turėjau, nes tai yra, nu, kol kas sąjūdžiui esam visi suinteresuoti, visi. Nes kol yra sąjūdis, tai yra vis dėlto, galų gale ten ir laisvė dėl to idėja, dėl laisvės Lietuvos, dėl nepriklausomybės. Jeigu tokio judėjimo visuomenė kaip sąjūdis nebūtų, šiuo atveju turbūt vargotinų tai man. Tai sąjūdis, jo buvimus suinteresuoti, man atrodo, yra visi. Ir čia įtarinėkime atskirti tikrai nevertėtų maždaug, kur ten garantijos, tenai po šitom, kur centralizuos, pačiu garantijos, kai jis jie paskutinio neusirks, kur garantijos, kad ražumas neusirks, pavyzdžiui, centralizavęs tenai, tai kitos pačios garantijos. Čia yra pirmai padarumas, kur pasitikėjimas ir, nu, galų galė... Ne, va čia tas momentas ir jūs, iš esmės reikalinga centralizuoti tos ekonominius momentus, bet reikia galvoti ir apie rinkimus, ir kaip tą kontaktą su Seimu leidinio atstovai sakyti savo nuomonę. Ar jis jie laikinai, nes kaip entuziastas tikrai pagerbinti sąjūdžiai. Tokių žmonių labai daug buvo ir suvažiavę, bet kur tikrai, nu, jau kaip profesionaliai jau buvo priimami į darbą, žmonės tiesiog tie, kurie buvo entuziastai, šiek kaip studentai, kiti galbūt netgi atsidūrė, kas jis postuos citrinos
padėti tikrai labai skaudžioj padėti. Ir žmonės ten viską išlėjo į nepiką, taip toliau, ir paskui, na, matome, kad čia vis tiek jau žiūrėti, štai taip pat. Tai dabar va šiuo atveju, kas tai yra skaudė? Ir va čia kiekvienas turi savo santykį, va su jūsų... Man, kas yra sąjūdžio spauda ir niekas neatsako, tai man šiandien susirašiau apibrėžimą tokį. Sąjūdžio spauda yra demokratinės, nepriklausomas Lietuvos spaudos prototipas. Ir man atrodo, reiškia, mes negalim kurti spaudą kitas tokias struktūras kaip ir laikinai dabar. O paskui dabar mėgėjiškai, o paskui, kaip ir pilietis, o paskui pradėsim, reiškia, gyventi jau, kai jau bus nepriklausoma Lietuva, tada atsiras taiga ir profesionali puikis spauda ir tada puikios knygos, reiškia, ir puikios teatrus, reiškia, ir puikia ekonomika. Viską, man atrodo, reikia daryti dabar. Ir iš tikrųjų, kaip Tomkus minėjo, čia kurį išreikėjom su juo, aš tikrai nesuvokiu tos konflikto, tos problemos, reiškia. Man čia keista, čia toks keistas paradoksas iškyla. Tie spaudos, sąjūdžio spaudos ir sąjūdžio, kaip pavadinkim, vadovų, taip, vadovų tie konfliktai. Jeigu ir sąjūdžio vadovai, kaip aš suprantu, ir spauda, mes siekiam visi bendrą tikslą, mūsų tikslas yra vis dėlto, reiškia, į demokratijos, reiškia, pusę visi judam ir gerbiamas Patackas, aš šnekėjau Seimo posėdys labai teisingai. Aš patarčiau visiems įsiklausyti, dažniau, sakym, Patackas labai įdomiai, jis dvasingas žmogus ir labai įdomiai, reiškia, jis tą tikslą apibūdina, reiškia, tarp noro, kad spauda būtų ginklas, yra konfliktas ir tarp noro būtų nepriklausomais, reiškia, jis pasakė, kad yra tokia kaip ir trintis. Bet iš esmės jos nėra, čia kaip gantuoja, kaip, sakykim, čia reikia paleisti tą spaudą ir mūsų santykius, kad jie būtų visiškai natūralus, kaip laisvai bendravičių žmonių santykiai, kurie yra sąmoningi ir kurie žino, ką nori, kaip gamtoje susireguliuoja, kai silpnesnė spauda reikia, taip ir čia, silpnesnė spauda, kurie skaitytojai sureguliuos viską. Man atrodo, pagrindinis, sakas, priklausom nuo popierius, priklausom nuo dar kažko reiškia. Mes visi priklausom nuo skaitytojo, visų pirma, man atrodo, reiškia. Jeigu sąjūdis, o dėl to, ar sąjūdžio spauda turi padėti rinkimą ar nepadėti, nu kaip jinai savaime, nes mūsų tikslas yra bendras. Man atrodo, čia mes visi reiškia, reikės eisim ir į gatves, ir su vaikais, ir reikia, kaip čia sakyti, kaip sakant, ne vien tik žmogus, sakė, kraujai, jeigu reiktų, reiškia, nitra kitą atiduoti už tą sąjūdį, už tos tikslus, man atrodo, kad čia yra išpūsta tokia problema, reiškia. Jeigu kuris laikraštis, sąjūdžio spauda, boikotuos rinkimus, boikotuos tą bendrą mūsų prisimtą, viešai aptartą, kitol platformą, reiškia, nu tai jis sužlugs, jo paprasčiausiai neskaitys, lygiai kaip sužlugs. Dabar yra skaitytoja diktatūra, viešosios nuomonės diktatūra. Lygiai kaip sužlugtų partinis laikraštis. Tiesa, jeigu jisai nepasitaisytų, reiškia, buvo paskartas boikotasgi, pamenam, anais laikais, kaip jisai pasitaisė, komjaunimo tiesa, reiškia, tapo geriausių sąjūdžio laikraščių, galiu tapo kartuoti, nu, pats geriausias, vienas geriausių laikraščių, komjaunimo tiesa. Kiautas yra senas lygės, nu, kaip kramo kokio, viduj tos lastelės jau atimtos to negerą sąjūdinio dėdžio, jos jau yra jau visas, šitie, man atrodo, visas tokiu keliu, man atrodo, visur Lietuvoje, visas tas struktūras ir valdžios ir kitur, tokiu keliu, reiškia, perėmė. Reiškia, tas pats konfliktas, reiškia, matot, ir dar čia yra gilesnis toks, reiškia, konfliktas, ar dabar, ar spauda, ar vardant, ar mes turim, reiškia, būti visiškai, kaip čia sakyti, ar disciplinuot save, vardant, reiškia, aukštų demokratijos principų ir spaudos laisvės, ar mes turim, reiškia, paklus kažkokiems šiuo metu, kaip sakoma, reikalingiems dalykams. Tas akivaizdžiai matau, kai jeigu jūs skaitėt tokį labai puikų setiną, yra žurnalas, reiškia, nežinau, kodėl jo nieks neišleidžia tipografinį būdą. Ten, sakykime, yra gerbiamos Zabarskaitės polemika su setino leidėjais dėl
Mykolaičio Putino ir vienuolio atsiminimo apie Mykolaitį Putiną. Kokia tik Gorbačiovo savo skaitymo žodžiu teigia, kad gal reikėtų turėti išminties, gal susilaikyti neskelbti. Nes ten mėgusiu, kad tai Miškinis ir kiti mūsų garbingi būna Raikoma ir Raikoma, reiškia, ten būtų laikraščių, kai šaukė man. Bet ir blogesnį neturėtų būti. Ne, nu kaip šeimo, jeigu yra meilė, tai bus meilė, taip? Jeigu nėra, tai, nu, tai blogai, reiškia, bet tada galima pakęsti vienas kitą. Tai galima, jeigu jūs priimat kokiam rajone, kur reikalinga būtina gyvybinė informacija, tai kaip jis sąjūdžio leidinys šitą dalyką, reiškia, nespausdins. Kitas dalykas, jis gali turėti kitą skonį, kitą stilių. Nu, sakykime, reiškia, daug kas kimba prie respublikos ten ar kaip. Nu, aš suprantu, ten yra toks, nu, bravados kažkokie momentai, nu, ar ten humorą jausmą kas mažiau turi, reiškia. Nu, gal jie galėtų gilesnį analizę, gal atgyvimą sugrįžinus respubliką šiaip, bet neatmesi, reiškia, nu, jie tikrai pradeda. Sakau, yra daug, bet mes negalim ginčytis, reiškia, čia irgi atsimininkos žurnalistas yra menininkas irgi, kurie jis ir pripažinti jiem šitą dalyką. Labai aktyvus. Kada jūs visą dieną buvo susitikęs su savo rinkėjais, kurie jūs išrinko suvažiavimą, o po to jūs išrinko? Nu, aš kalbėtų susitinkti, aš čia mane sąjūdžio Seimą išrinko, aš nežinau, bet visi yra gal, nežinau. Suvažiavimą, na to. Ne, geisi. Tai aš Seimą. Jau, balsiai. Matot, kad visą problemą yra. Ar jūs žinot, kaip iš viso? Nežinau, čia daugiau žmonės žino, niekam nepaslaptys. Kaip Seimą formavo, kaip buvo, reiškia, suvažiavime. Ir aiškiai įdomių labai dalykų. Ir tai yra žmonės, kurie tai pamina, kurie pasiruošia tai paliūti. Ir aiškiai, kaip buvo renkama pati formuojami kandidatai į Seimą. Ir jam patikdavo pavardė, ir rašydavo, nepatikdavo, išbraukdavo. Yra ir tokių dalykų. Tai va, yra pagrindinė problema. Demokratija yra šeimos. Nežinau, nebuvo nereikiminės kompanijos, tu kaip visos pateisimo, bet šitos fleksyžiaus laikų iš vieno. Okei, dabar tai yra desizacija. Sakyti, jeigu nėra tos pranus, kaip esi desizacija. Man tai tikrai labai nuostabu, kad yra didžiugu, kad pirmasi tokia demokratija prabilo kultenis. Nes mes netgi Vytas klausė, kas yra sąjūdžio spauda, Laisvos Lietuvos spauda ir niekur nepridūrė demokratijos Lietuvos spauda. Užmiršęs jis sako, aš tikiu jo, kad jis turi, nes demokratija yra širdyje. Bet reikalas iš tikrųjų yra rimtas. Mes negalim kurti jokios kitos Lietuvos, mes tiesiog jas nesukursim. Neleis mums, nes ką jau ką, bet prieš kažkokią totalitarinę tendenciją šitą sistemą moka kovoti. Jeigu mes paspausim kumštį, tai taip pat bus ir nugalėti, nes tas kumštis bus vis tiek silpnas. Ir nieko čia nebus, mes prarasim viską. Ir visų pirma prarasim profesionalumą. Aš žinau, buvau iš sąjūdžio spaudo ir išėjau iš ten to, kad visiškai neturiu profesionalumo. Tada reikėjo kažko pradžio. Yra problema, kuri susijus su demokratijos posėlėjimu ir kuri dabar apsėdus sąmonės. Ir aš žinau, didelė grupė žmonių, kurie yra atstovaujami, kad totalitarinė sistema veikia ir mes taip pat turim prieš ją kovoti. Demokratijos laisvos spaudos būti negali šitokioj sistemai. Bet dabar paklauskim savęs užsidėję ranką ant širdies. Ar dabar sąjūdžio spauda nėra laisva? Mes gyvenam, ir aš šito esu įsitikinęs, daug laisviau, dvasiškai, daug laisviau negu gyvena žmonės Lenkijoje. Ir nekalbant apie kitas socialistinės šalis, gal išskyrus Vengriją. Iš tikrųjų, dvasiniai procesai yra laisvo pobūdžio. Ir pasirodo, kad iš tos laisvės dabar gimsta savaime problema. Gimsta noras užgniauti tą laisvę, nes kažko trūksta. Atsiranda toks laisvės nuosavybės jausmas. Ir vienas iš tos laisvės nuosavybės jausmas yra tai, kas kyla Kauno Arvydo akcijoje ir Kauno tarybos. Tai yra supratimas, kad tik turėdami savo rankose kaip nuosavybę, mes turėsime ir laikraštį. Reiškia, turėdami redakciją kaip nuosavybę, tada bus ir mūsų laikraštis. Visiškai pamirštant, kad sąjūdis yra langas, kuris yra skirtas demokratijai prasiveržti.
ir bet kokie organai, kurie prasiveržia per šitą langą, jie gali jau būti nebepriklausomi nuo to, nuo gimdytojo, sakyti. Ir kad iš organo laikraščiai virsta sąjūdžio spaudos atstovais laikraščiai, sąjūdžio laikraščiai, yra visiškai natūralu. Ir apie ką aš nekėjo šaltenis, kad jeigu yra pasitikėjimas, aš nesakyčiau meilė, kas, bet yra supratimas, kad mūsų idėjos yra bendros, yra tolerancija ir yra bendra demokratijos siekis. Tai jeigu problemas kyla tarp organizacinių struktūrų ir šitos laisvos kūrybos vienetų, jos yra savaime išsprendžiamas, tada nereikia jokių forsuotų tarpusavio nesutarimų ir atakų. O dėja šitas pasitaiko, ir aš pats turėjau sudalyvau šitam visiškai nenorėdama. Matydama didžiulį pavojų, kad tas nuosavybės jausmas, kad aš paimsiu savo rankas ir tada viskas bus tvarkoj, bus vėl sąjūdis, kaip tik sąjūdis dar ir šuodamas, kaip paimama nuosavybės. Bet paimama neprofesionaliai visų pirma ir paimama per prievartą keliams mėnesiams. Už tai, kad rinkimai čia pat, tada reiškia paimsim valdžią ir viskas bus tvarkoj. Aš tikrai esu, manau, kad po rinkimo bus vėl gintis, tada gali būti viskas prarasta. Ta prasme, kad dabar išdavė demokratiją, dvie mėnesį mes ko gero nebeatsigavome. Labas klausimas. Klausimai nėra net. Atidavimas. Alvydai, vieną klausimą turiu. Interviu su manim, jau sakant, interviu su tarim, supranti, palėtėjai. Tokį labai šiandieną opų dalyką. Tai yra komunistų partijos organų, tai pačios komunistų partijos demokratiškėjimo procesas. Jis yra greitesnis šiandienai už sąjūdžio organų demokratiškėjimo procesą. Ar jie yra bent jau lygiai? Aš manau, čia įdomus paradoksas yra. Mat sąjūdis iš karto sprogo kaip demokratinis reiškinys. Ir ties to sprogimo yra sustojęs. O komunistų partijos demokratiškėjimas dabar yra procese ir vyksime, ir jis aiškiau matos. O sąjūdžio sprogimas dabar yra įsisklaidęs po visą Lietuvą ar po visos sąmonės, ir jis nebesimato, kaip tik matom kitas tendencijas. O kadangi komunistų partijos gretose vyko didelis evoliucionavimas, ir ypač po to, kai Maskva užsipuolė, aš manau, tas buvo labai aišku, kodėl komunistai apsisprendė suvažiavimą, Maskvos užsipuolimas padarė lemiamą žingsnį. Ir tas dabar evoliucionavimas akivaizdu, tai yra procesas, matosi, kaip demokratiškėjo savaitę po savaitės. Ir mes negalim nepalaikyti šito proceso. Žinokim, kaip su Vengrijos komunistais buvo. Jie tiek demokratiškėjo, kad liovėsi būti komunistais. Jau tai šitą turėtų vienybę. Norim skaityti Klaipėdos Seimo tarybos Seimo Vezičiavas. Labą dieną. Na, aš arba čia nelabai ką prie spaudos esu prisidėjęs, tačiau noriu daugiau išreikšti savo nuomonę, kadangi ilgai esu galvojęs, dėl ko kalbam apie kažkokį tai konfliktą. Pats aš nedalyvau tam konfliktą, kuris įvyko Klaipėdoje, atvyko iš Maskvos tik tai paskutinę valandą Klaipėdoje konferenciją, jau buvo aišku, jau ganėtinai įsidegė, buvo kalbama visiškai be reikalo, karštai ir neargumentuoti. Tačiau klausimas visų pirma matyti toks, ar yra konfliktas? Aš kaip psichologas daug maž, taip nesigilindamas visas konflikto subtilybės, galiu apibrėžti, kad tai konfliktas, tai pačia paprasčiausia prasme, tai būtų įsitikinimų, pasirėžimų, susikirtimų. Sakykit, ar yra koks nors čia mūsų pasaulyje žvalgos, ar Lietuvos ateities, kokių tai nesutarimų? Ar yra skanos iš čia susirinkimų? Matyti, kad nėra, jeigu yra pakelė. Ne. Tai vadinasi kas, yra kažkur tai toj vietoj tas konfliktas, visiškai kitam lygmenyje, idėjų lygmenyje. Tai vat čia ir reikia matyti kalbėti ir atrasti tą vietą, kur tas konfliktas yra gyvas. Sąjūdis matot pakyto ir aš beveik kaip pirmų dienų buvau įsijungęs ir man labai kartais keista darus, kad daugelis iš mūsų, tikrai, kad čia vat demokratija kalbama, mes tikrai nebežinom, čia dabar ar dažiai papasakyti partijos progų, partija reiškia tam procesą demokratijos vystymą, mes tikrai kažkur tikrai atsilikdom.
Daugelis tikrai pasilgo tos bačkos, tų rinkų vynų, kur atsistojęs, reiškia, tu galima kalbėti, kažką tai gerti, politiką ir toliau. Dabar nebendras laikas, jau žmonės nebenori klausytis, reikalinga realus darbas. Ir čia spaudos vaidmuo yra labai labai didžiulis. Čia vyras sako, reiškia, mes iki rinkimų, jeigu mes darom spaudą, sakykime tai, tik tai iki rinkimų, kad kažkas tai išeitų į rinkimus, kad tada iš vis neapsimoka nei pirštų. Mums reikia išeiti kartu, mes turim laimėti rinkimus, turėti tada bus garantija, kad ta spauda išliks. Aš abiem rankom ir apie kojas skiriu už nepriklausomą spaudą. Ji turi būti. Bet sutikim ir su tuo, kad yra vienas labai toks įdomus niuansas. Sąjūdis vis dėlto yra politinė organizacija. Mes su to turim sutikti. Ir kaip politinė organizacija, vakar labai gražiai pasakė Klaipėdos jaunimo sąjungos pirmininkas Karvelis. Ji turi teisę išreikšti savo nuomonę. Ir kažkokį teoriją. Aš sutinku, kad tai gali būti laisva, tai gali būti nepriklausoma spauda, kaip pavadinsim, čia matyt esmės neturi. Bet ji turi tokią teisę, turi. Ir čia matyt šitas visas piktis, sakykime, nesutarimas, noriu naudoti žodžio konfliktą, bet kalba reiškia, galbūt ne tiek, tiek nėra tobulą, sunkiai natrašti iš karto žodį, kyla matyt iš įdomios tokios situacijos, iš konfliktų nuojimas. Mes jaučiame, kad galbūt manęs autonomus nespaudins, kaip reikės. Galbūt manęs ten kitas tomus pradėlis spausdins. Vienu žodžiu, tomkai nespausdins. Kur aš dėsiu? Ne, nepriklausom. Na, dar reikiai, tai aiškia, pas man jisai tiesa rašė. Bet man kažkokia tai rinkiminė platforma. Ačiū. Tai štai čia matyt ir yra visas dalykas. Tarybos nenori paleisti. Organai buvo, bet va čia yra visokių jūrėnių, kur sakant, tokių kazus, bet nepritiria žmonės. Kas leidžia? Anksčiau prisimenu, kad taip senas laikraščius pavartydavo, čia būdavo leidėjas parašytas. Aišku, jis užsako kokį tai, jeigu mastas klaustuoja, čia būtų tikrai leidžia tos laikraščius. Leidėjus iš tai atsako. O dabar sąjūdis Lietuvos, kas tas sąjūdis, irgi net, negalėtų taip jau tiksliai labai dėžti, čia tarybos leidinys, ne tarybos. Tai matot, labai daug visokių klausimų ir neaiškumo tikrai, čia reikia matyti juristams pasisakyti labai aiškiai būtųčiai apie klausimą. Ir konkrečiai dabar, kas liečia mažą Lietuvą? Aš tai esu už tai, kad aš jau, situacija tokia dabar jau daug mažai apibrėžta ir aš agituosiu, kad jį būtų, na, bet reikia, jį būtų paleista, jį yra paleista. Jį turi prenumeratą, jie dabar, čia yra, manau, pasisakys, yra redaktoriai ir jie tą laiką štėlėjasi, matyti jokių kliučių, galbūt bus iš atskyvos minų, aš nežinau, bet asmeniškai aš jokių kliučių nedarysiu. Bet mums iškyla klausimas, vėlgi tas, to konfliktų nuojų. Tuo aš noriu, kad jūs visi čia susirinkti tie, kurie daro laikraščių, profesionaliai ir dar daugiau ar mažiau, nes kas yra profesionalizmas, irgi mes negreisime pasakyti, tai gostų žinojimas, kas yra kompiuteris, neaišku. Šitą dalyką įspręstų. Ir čia matot ne vien jūsų, kaip leidėjų, problema. Čia yra visų sąjūdžių problema ir pati aštriausia. Dabar gerai, kad jį dabar, jau reikia dėkoti, kai dabar kyla šis ėmė apie tai kalbėti, o ne po naujų metų. Dabar mes dar galim susikaupti ir situaciją vėl kontroliuoti. Gerai, kaip prasme, ne ta prasme, čia pamanduoti. Ačiū. Dėl, vis dėlto aš minėtis, kad jis nukopsiu, jūs nešiu galvo ten, jau klausimas atsikeisti. Matote, čia kad tai yra. Jūs jaučiat, konfliktą tarp sąjūdžio spaudos ir sąjūdžio funkcionierių. Bet dar didesnė problema, kad tas konfliktas pakelėjimas į nelaimę Lietuvai, mažiau pasaulyječių skirtumų. Ir dabar jau eina gandais, kad sąjūdis iš viso nenupirkas, ta prasme, nu, ne sąjūdis, bet spauda, kad jie iš viso nebesuvaldomas klausimas, ką nori, vadinasi, mes dabar vėl būsim už okupantus, mažiau, jau taip eina, netgi tie patys laiškai, kurie organizuojame, tos pačios nuotraukos, kurie eina. Taip, dangus paneigti yra tavo galia, tam yra spauda. Nu, čia, vat, per tuos gandus ir čia iš vienos iš kitos pusės, tai yra būtent konfliktas, kuris nenaudingas Lietuvai, bet viskas, nors tai yra element paprasčiausias konfliktas tarp naujai atsiradusių funkcionierių ir tarp spaudos vadovų, kurie visais laikais siekia nepriklausomybės. Ir, pavyzdžiui, šiuo atveju aš visiškai sutinku su gerbiamu Sauliu Šalteniu, kad, pavyzdžiui, asmeniškai aš dabar kaip redaktorius esu absoliučiai laisvas. Netgi va tame poros, absoliučiai išskyrus kelis ekonominius nepriklausomumus. Tai yra pavaduotojai. Nu kaip?
Ne, nu tai, aš dabar apsičiai, mes jos ką nutėrėm, tas spausdinti. Dar niekada taip ten. Taip, bet ne pats nutėrė, kad spausdinti. Nu, tai čia demokratijos principai veikia, bet aš, pavyzdžiui, įsivaizduoju, kai Arvydas sakė jo sakys, kad, pavyzdžiui, vėlgi, kai mes sukursim tą struktūrą, kaip dabar, va, jeigu į vienus svarbus mūsų, tai bus sunku, kad nors demokratijos veikia, bet dabar, va, šitam posinį mes tikrai esame laisvi. Padovanomės etikos normomis, moralės normomis, sąjūdžio programą, suvažinėjimo programą. Ne vieno kito funkcionieriaus numerio, tai sako, palauk, kodėl tai nebūtų. Nu, tai klausimas yra tai, kad vis dėlto tas konfliktas tarp funkcionierių ir spaudos vadovų, jis tikrai bus, ir jo, net kitą nuojotą, net kur tai sako. Bus, jau yra. Jau yra ir bus, ir, pavyzdžiui, kur dar nebuvo tik tai ten, kur nemėgino kritikuoti vieną ar kitą, pavyzdžiui, nu, laikraščio redakcijos nuomonė ne visai tinkamo vadovo ar funkcionierių. Bet ar tai kenkia visam sektoriui? Tai čia viskas man atrodo ir aš, bet jau reikia ir išspręsti šitą klausimą, negu išspręsti konfliktą tą, kuris bus. O kaip padaryti, kad tų konfliktų nebūtų? Konfliktinė situacija, kai dabar yra nekartų konfliktų. Kas čia turi, kokį sveiksų? Vienas, galbūt visai atsidėpinti jūsų vieną frazę. Sakot, kad dabar mažoji Lietuva yra paleista. Nuo ko paleista, kas ją paleido ir kaip tada bus su 20 tūkstančių prenumeratų? Viskas bus tvarkoje, kaip jeigu taip ir liks. Nu, mes tą klausimą spręsim, kad šitą žodžį man įspūdų paleisti, aš nebūtų jį sakiau. Bet pats faktas, kad aš būsiu už tai, galiu atyrauti, ir jis dar man įspręs, aš būsiu už tai, kad jie, nu, ką būna, kaip jie vadinasi, nepriklausimas, aš vėdau. Nepriklausimas laikas. Nepriklausimas laikas. Te pabūtis. Jeigu mums reikės matyti kažką tai padaryti, mes, nežinau, nusipirksim tą kompiuterį, kai samtinu, gali bus spausimus, kad per mytybos plačiai, jeigu informacinės spausimus, bet aš nemanau, kad jie, o šiandien to, ne. Atsiprašau, dabar aš jau ne kaip žurnalistai, bet labiau vis dėl to, kaip irgi vienas sąjūdžio dienistų, to papračiu, tai žiūrėkite, mes šiandien rinkimės. Mes norime veikti, o čia yra problema, kuri liečia visus, visus, kurie nori tikrai, kad sąjūdžio nemėtų rinkimus. Mes norime paveikti žmonių samą, mes norime, kad kuo daugiau žmonių būtų agituojami už sąjūdžio kandidatus, taip? Dabar šitoje situacijoje, maždaug dabar, kai viską reikia ant profesionalumo, ant profesionalaus pagrindo, kad kuo daugiau patraukti skaitytojų, kad kuo daugiau galėtum veikti žmonių protą, tenai pasaulėjų, tai pasaulėjų, taip toliau. Šitoje situacijoje dabar vėl išleisim lapelį ir tą lapelį visi grėmstis, visų kol gėmas. Aš nesakau, kad turi būti lapelį pavyzdys. Aš jau tą tendenciją puikiai jaučiu. Parašau, nepriemonė, jeigu jūs, kaip sakant, nesudintas spausdinti. Nu, bet kokio pakalbėtume apie tai, aš netgi, va, reikia nebėsiu metėtų, o pasakyti, kad guli jau, kad guli sąjūdžio laikraščiai guli. Tame tarpe ir Respublika, kaip jis sakė, kurį kitą dieną išdė. Čia būtent kuo greičiau matysim ant profesionalumo, kad jisai negulėtų, kad jisai konkuruotų su partiniais laikraščiais. Ir va čia spręsti gali tik tai profesionalai žurnalistai. Tik tai. Aš tik nesiprantu, kad reikia kalbėti. Kaip čia prieš tai, kad jūs turite apie lapelius, apie savo kompiuterį. Aš jau daug, jeigu nespausim, tai ką darys, ant to susirašys, nevaikščiosi po miestą. Jis išleis lapelį, bet aš čia sakau, kaip lyg tai taip būtų. Aukštaitės kaip pukčiom, taip bus. Mes pareiškėm norą tapti nebe tarybos organų. Iš karto buvo palikti labai puikus gandai, kurių neįmanoma nusiklauti, kad mes išeinam iš sąjūdžio. Laikraštis tampa nebe sąjūdžio. Tai išėjo toksai momentas, tarsi taryba, tai būtų jau sąjūdis kišenėje, visa kita jau nebe sąjūdis, visi kiti žmonės. Va, tai buvo tas nepasitikėjimas, buvo pagrindinis momentas, nuo kurio prasidėjo konfliktas. Čia mano nuomonė. Jau ministras politiškumo apie politinį negali būti nei kalbos, ar daugiau pakeitė savo poziciją. Apie politinį nekalbėjimą. Situacija yra tokia šiuo metu. Mes tris savaitės negalime dirbti normaliai. Laukiame, kada viskas išspręs. Viskas sprendžiasi, kažkas kažkur ten darėsi, bet... Nu, čia ilga istorija, bet šiuo metu nėra išsprendus situacija iki galo. Iš kiek žinau, vakar Kaune buvo vietas, galėtų pasakyti, kas ten buvo slaptas posėdis. Mes turim... Slaptas nebuvo, nes aš tau pranešiau. Pranešiau? Specialiai, kad kitko atėjo į redakciją ir pasakiau, kad važiuoju. Tai kiek žinau,
Bent davė interviu mūsų pirmininkas Sąjūdžio tarybos Klaipėdos interviu Kauno radijui, tai pabrėžė, kad taryba leis kitą leidinį, o mes tapsim laisvi. Nežinau, kiek tai laisvi. Ir, nu, mums sako, ta prasme, jūs kažkur šone laisvi, žodžiu, principė net atima teisę remti sąjūdininką. Supratau, šitą nenusitę ir panašiai. Prašau, kas jūsų labai gerai, bet mes pusantros valandos dirbam, jau kai ką galbūt padarom pertrauką. Yra pasiūlyčiai balkonas, dar čia dvarkytų, atsivedyti ir maždaug galbūt už 15 sučiai galbūt sėdės. Nes iškininkas Kestinis Turkus. Gerbimieji, norėčiau pratesti Arvydo Zaičio pasisakymą, tai yra paliesti tą laisvę į sceną. Truputį kitų aspektų. Būtent aš manau, laisvas visų pirma yra tas, kuris laisvai disponuoja savo pinigais. Nu, aišku, sąjūdis nori savais pinigais disponuoti, nori redakcijos. Ir čia yra, matyčiau, sudargusi, jeigu ne konfliktinė situacija, tai tam tikra trintis. Ir aplamai, manyčiau, šitam visam piniginiame reikale yra tokie du kraštutinumai negeri. Vienas, tai yra, kai vis dėlto nesmagu apie tai kalbėti, bet pažvelgus Sąjūdžio spaudos istoriją, atsirado tokių žmonių, kurie spaudoje matė ir tą pasipelnimo šaltinį. Sakysime, ką galime galvoti apie laikraščio įstatus Sąjūdžio, beje, jeigu juose buvo, gal ir yra, nežinau, tokios eilutės. Likviduoti bendrovę, pelnas padalinamas tarp tos bendrovės narių. Nu, yra sudaryta autoritetinga Sąjūdžio Seimo tarybos komisija, vadovaujama gerbiamo Rajacko, Zigmas Vaišvila, jinai ta komisija dirba, bet va, tokia problema tikrai yra. Pavyzdžiui, metam vien sekretoriato išlaikymas. Vien algos atsieina maždaug 60 tūkstančių rublių. Pažiūrėsiu tam. Bet tai yra, o Sąjūdžio išties pinigų nespausimo. Taip, va tiek apie piniginius reikalus. Na, o aš ir Seime kalbėjau ir čia noriu pakartoti, kad Sąjūdžio užrašai tikrai mano supratimo turi būti savo turiniu dvasia. Nepriklausomi, laisvi ir turi vadovautis tuo tarptautinių žurnalistų etikos kodeksu. Kas liečia kritiką Sąjūdžio veikimo, ar savo kritiką? Na, turbūt visi žino, buvo ir partiniai dokumentai apie kritiką ir savo kritiką, bet paprastai telefoninė teisė tas būdavo užgniaužiama, o prie ko tai privedė, aiškinti nereikia. Taip, bet manau, laikraščiai turi turėti teisę gal ir nekritikuoti, ar nors tai. Ar tiesiog klausė Sąjūdžio veikėjų, kad tikrai neliktų kažkas nuslepiama ar ką nuo žmonių. Tiesa visiems yra tapatinė. Manau, kad net ir Sąjūdžio iždininką turi teisę. Aukščiau ne. Ačiū. Čia ir duėtų sakyti. Aš esu iš atgimimo, mano pavardė Kaminskas vardas Valdas. Kalbame visi apie laisvę, tuo tarpu man atrodo, truputėlė ne iš to galvo, juk išorinės tos laisvės problema ir iškyla tik tiems, kas pakankamai laisvi viduje. Ir
kam šita laisvė yra reikalinga realizuotis tam tiems dalykams ir tam turtui, kuris esti sukauptas mumise. Iš pradžių, man atrodo, visa sąjūdžio spauda buvo tik tai kaip eilinis padalinys sąjūdžio besikuriančioje struktūroje. O Respublika susikūrusi jau visiškai kitoje geopolitinėje situacijoje, tarkim, taip, kur suje tikrai vien tik profesionalai, jinai negali būti statomai vieną gretą su kita besiformuojančia ir dabar klesnečia šitose sąjūdžio struktūrose tokia spaudos tais rudimentiniais kažkokiais rudimentiniam liekamu. Ir tai, ką kelia Respublika, negali būti pritaikoma absoliučiai visoms, visai sąjūdžio spaudai. Aš sakyčiau, kad rajonuose visai natūralu, kad sėdėdama redakcija rajono tarybos kišenėje jaučiasi visai draugiškai ir konfliktuodama su pačia taryboje. Tegul tai viskas egzistuoja, nereikia šito kiršinti dar. O ten, kur susikūrė profesionalų žurnalistų kolektyvai, tai iš tikrųjų reikia parodyti gerus dantis sąjūdžio funkcionieriams ir per tą, manau, Arvydo iškirstą langą eiti į natūralią, normalias opozicijos viskam būseną. Nes aš suprantu, kad spauda tai yra iš viso opozicija viskam, net savo pačiam. Todėl aš nesiūlyčiau čia rinkti kažkokių įpareigojančių visus dalyvius popierių, dokumentų ar panašiai. Nes tos proceso stimuliuoti rajonuose nereikėtų. Gerai būtų, net labai gerai būtų, kad ten daug kas ir nunyktų, numirtų. Čia tokių argumentų aš turiu, kad net ir ta normalioji rajonų spauda, jinai nesurenka auditorijos visiškai. Reikalingai kai kurios Lietuvos vietose zoniniai laikraščiai, ne rajoniniai. Pabrėžti. Taip dar kartą patikslinti tą ginčio vietą, tą pagrindinę priežastį, dėl kurios kyla konfliktas. Mano supratimu, pagrindinė konflikto priežastis yra ta, kad sąjūdžiui taryboms laikraščiai kaip tokie yra nereikalingi, jos nežiūrima kaip laikraščius. O žiūrima visų pirma, kaip į tam tikrą priemonę, kažkokiam tikslui pasiekti, ar tai rinkimams, ar dar rinkimams. Ir kartoju, tai yra pagrindinė tokia konflikto priežastis, nes žurnalistai ateiti į tą laikraštį. Jie galvojo, eidami, kad jie neįskirti kažkokią tai priemonę, tikslui pasiekti. Vaisi spauda pasižymė čia viešumo principais, jie galvoja, kad tai neįspauda, kurie evoliucionuos, kurie, reiškia, auks, atpiks ir panašiai. Ir antras dalykas. Apie kurį mes, mano supratimu, čia visiškai nešnekėjome, į kurį reikia atkreipti dėmesį, visgi yra socialinis teisingumas. Dabar taip išeina, kad jeigu negali būti tą priemonę, ar nenori tą būti priemonę tarybos rankose, tai keliauti iš kur atėjęs. Tai štai ir mes pasidėti nieko negalim, situacija ypatingai gera. Kaune per 4 mėnesius Kauno Aido redakcijoje pasikeitė 3 redaktoriai. Mes manome, kad tai daug daugokai. Buvo Valiušaitis, Golčiavės, dabar naujas Paulauskas. Atrodo daugokai šitiek. Vat, dabar norėjau paaiškinti truputėlį, mūsų Valiušaitis atsitikino birželio 19 dieną. Žinoma, oficialiai teigiama, kad savo norų, bet manau, jeigu jūs pasakysite jo atsveikinimo laišką, taps aišku, kad išėjo nelabai savo norų, mat buvo labai labai tvirtas spaudimas. Nu, čia jau dėl skaudžių nesiginčiasi. Vieni nori to pergalės tiek galima laičiau, kad jau po 2 savaičių, po metų būtume nepriklausomi. Kiti žmonės, jau dėmės atsakomybę už Lietuvą, galvoja, kad teks kovoti gerokai ilgiau, ne metus, ne 2, ne 5, galbūt 10, 15, 20, žiūri viską blaiviau. Na, redaktorių teko sveikinti su redakcija. Tuomet pradėjo dirbti buvęs pavaduotojas, Povilas Golčiavas. Jisai tapo laikinai einančių. Ir va, dabar įsiklausykime, ką reiškia laikinai einančių. Yra žmogus laikinas. Jisai dirbo, Povilas Golčiavas, 2 mėnesius. Žiemą laikinai einančių, kaip buvo Valiušaitis, vakarų Vokietijoje. Po to Vidmantui išėjus, birželis, liepa, rugpjūtis, rugsėjis, spalis. 5 mėnesiai vėl laikinai.
po tų 5 mėnesių dar siūlo patikrinimui, nu žinot, čia neišūbų vėliausiai, dar kažką metų. Tai vat reiškia, jau ta bus 11 mėnesių, 6 ir 5 reiškia 11, taip. Vat, 11 mėnesių žmogų tikrinti. Nu tai čia paisiau negu kontražvalgyboje, ne? Nu vat. Tai dėl to žmogui tikrai susidaro sunki situacija dirbti, bet vis dėlto laikas buvo leidžiamas. Nesakau, kad tai idealus, jisai gal buvo turėjo viso sutiausių blogybių, gal gerų straipsnių, gal blogų. Tai va, dabar dėl ko prisidėjo Povilui Gončiarui kitą redakciją atsistatydinti. Žinoma, norint mušti, pagalį visuomet galima rasti. Ir štai buvo rastas tas akmuo, interviu su miesto pirmuoju sekretoriu Arbačiausiu. Na ir apačioj labai menkas aprašymas apie Kauno krašto konferenciją. Sutinkame, galbūt kažką padarėme ne taip, galbūt, galima tikėtis visai, galbūt klaida. Bet vis dėlto pirmąjį sekretorių paniekinti, kaip siūlė, pavyzdžiui, penktą, šeštą puslapį, ar perdėti į septintą, būti fotografiją, tikesnė. Nu, kad žinot, politikoje vyksta, rinkimai, ką jūs darot? Vat, reiškia, nu, buvome tuo apkaltinti ir išrinktas, tiksliau, atsiprašau, čia kalbu nesąmonės, paskirtas naujas redaktorius Paulauskas. Redakcija to nori ar nenori, čia, nu, sakant, niekam to nerūpi, jūs dirbote prie to, prie to dabar dirbsite prie to, jūs žurnalistai, žinovau, čia turi dirbti. Nu, žinote, kai tai viską darosi, mes turime irgi savo principus, į savo požiūrį į politiką ir savo požiūrį į naują redaktorių. Mes manome, kad tai žmogus tikrai yra neprofesionalas, tai kūdusiai yra, kas sakant, sujudėtis, puikus dainininkas, taip. Bet kaip politikas, kaip žurnalistas, mūsų manimo jisai neišlaiko kritikos. Va, nes, nu, pradžioje tiesiog, ir tai žmogu diktantą rašyti be klaidų. Va, tai tiek. Ir jisai, kad, pavyzdžiui, sakome, kad tamsta parašyti, tai vieną straipsnį į Kauno Aidą. O jisai, kaip kitam anekdote, ne, aš parašiau visus tris, dar plius tris į Nemuną. Tai žmogus labai daug parašė, net keturis straipsnius per gyvenimą. Nu, va, mes skaitome, kad tokiu būdu dirbti redakciją negalima ir pareiškime atsistatydinimą. Žinoma, kiekvienas turi savo valią į savo požiūrį į politiką ir Kauno taryba visiškai tarpojama, jūsų valia, priimam atsistatydinimą. Lygtai sąjūdis turėtų tūkstančius milijonus žmonių, kurie dirbtų jų naudai. Vat, tai čia, nu, jūs spręsti. Vat, dabar dar, pavyzdžiui, buvo siūloma to konfliktų išvengti, jau to kovas senai vyko dėl redaktoriaus postų pusė metų. Buvo siūloma gerbiamam Paulauskui 2-3 puslapiai politikai. Rašyk, ką nori, daryk. Ne, atsisakė. Arba viskas, arba nieko. Nu, irgi daug kas sako, spręsite patys. Toliau, mes, nenorėdami kaitinti situacijos, paklausime gerbiamo Patacko, kad esant ginčui, jeigu yra ugnis vanduo, reikia patilt aukščiau, ar ne? Tvarkoj. Sukovame jėgas, patilame aukščiau. Renkame alternatyvę figūrą, kad būtų gerai ir tiems vyrams, ir tiems vyrams. Ir mes dirbam. Pasiūlyme, pavyzdžiui, Patacką. Tikrai žmogų žinomas, gerbiamas, nemeluoja. Kažkodėl tai to varianto buvo atsisakyta. O tai irgi, kaip sakant, kažkaip liūdna. Toliau dar vienas pulpina, vyko įgaliotinių susirinkimas po mūsų atsitikinimo. Ir štai gerbiami vyrai taip formuluoja, kad išėjus Kauno Aidui, šią redakciją į atsitikinius, buvo paskirtas Paulauskas. Va. Tai manau, čia šitų komentarų nereikia, ne? Viskas aukštyn kojom. Aš nevadinu čia, kaip tie dalykai vadinasi, pagal žodyną, melas ir panašiai. Čia jau irgi patys spręsti. Toliau, dabar, reiškia, dar mūsų Kauno taryboje klausia, koks jūsų santykis sąjūdžio ir spaudos. Mes sakome, kad spauda turi būti objektyvi, kad neturi kiekvienam žmogui pakutenti padus, kad kiekvienas žmogus šiek tiek jos bijo, kad kiekvienas gali paliesti. Ir būtent spauda turi būti sąžinė. Tada mums vyrai sako, tai ką, jūs norite būti aukščiau sąjūdžio? Sąžinė negali būti nei aukščiau, nei žemiau, va čia jinai yra kairiai pusė. Jinai yra nedaloma. Toliau, kai kas bandė mums pripiršti tokią nuomonę, kad dirbame dėl pinigų. Jeigu
mes būtumėm dirbę dėl pinigų, būtumėm pasilikę prie bet kurio redaktoriaus. Deja, mes pasirinkome ne pinigus, bet galvę. Ačiū dėmesį. Čia yra pas mus taipogi atstovas Kauno miesto sąjūdžio tarybos narys Kumpis. Kaip išėjo Valiušaitis, reiškia, buvo kalbama apie piniginę kompensaciją. Tai sakant, žmogų išdrėžti labai lengva ir išmest. Buvo kalbama apie piniginę kompensaciją 2-3 mėnesį. Deja, tai po to buvo labai lengvai užtušuota ir užmiršta. Tai vat, mūsų rūpestis apie žmonės. Išėjo Valiušaitis, Gončeras ir dar visą redakciją. 6 žmonės. Nu, nejaugi mes tokie milijonieriai. Nejaugi negalėjome demokratiškai susitarti. Vat. Kodėl Patackas, atsiprašau, nerandas klausimas, kodėl Patackas nebuvo iš... Ar jis pats atsisakė, ar jūs nesutikot? Ne, jisai jis. Atsisakė, kad jis kilpų darybą. Pats atsisakė, ne? Aš tai noriu šiuo dalykiu sudėmesi, vieną detalę. Tai yra pastarojo metu, čia negandai, čia yra normali kampanija prieš spaudą. Tik prieš įstatymus, prieš... Prieš, kad atėsime šalia, tai nebus galbūt vertybų, bet prieš mažą dieną, prieš Kauno aizą. Tai yra varoma propaganda, maždaug argumentuoja tuo, kad tai yra užsmanintis skirtvedis, tai fizinieriai, tai prasidvė, tai toliau. Dabar, nu, KGB, tai čia jau visi sakyti. Bet dabar svarbiausia yra piniginis asmenis. Dabar va čia, kad tandai baigtis, turi žinot visi, kad kiek man žinoma, iki šiol visus pinigus, viską absoliučiai perimsdavo į Klaipėdos miesto tarybą, mažai Lietuva. Kiek jūs perimt? Niekas nežino, kaip perimt. Nesveikiu. Jie gaudavo visą tai sąjūdžio tarybą, net kada jiems skirčia pinigų, jie važiavo čia į Vilnių ir prašė, kad jiems skirčia pinigų. Tas pats, kiek man žinoma, yra su Kaunai, lygiai taip pat. Taipogi, visus pinigus jie gaudavo, viską perėsdavo tenai. Tai, kad šitas argumentas, kad čia biznėri, kad čia lopsi ir taip toliau, tai čia yra, nu, atsiprašau, tai šį žemiau kritiką. Lygiai tas pats yra su pinigų, kurį tarp iš šiandien skolinti tam. Aš dabar labai, tai yra vytai. Jūs patys per televizijos laidą truputį čia sugadino su tais pinigais. Pareiškiai dirbo, neseniai šitą centriniam pašte kalbėjote, maždaug taip gaunasi, kad jeigu sąjūdis bus geras, tai jūs jiems duosit pinigų. Jei ne, tai gal ir neduosite, o reikia išaiškinti skaitytojai normaliai jūsų išlaidas, paaiškinti, kad va, dabar bolševikinė spauda valstybės sąskaita daug ką gauna, o jūs negaunate. Ir už tai va, reikia, kad bus tada aišku visiems skaityti. Aš patiksiu. Gerai nuo. Aš kad nesakiau, nieko duosite, kad geras duosite, geras duosite. Susidarai toks įspūdis. Man patys skaitytojai sakė. Dabar spėjame paštėdų nebuvo, kad esmėlė tai, kad aš nežinau. Man reikia, kad aiškintis mūsų dabar finansinė situacija prieš skaitytus ir tikrai, man mano supratau, tai yra, kodėl mes turime aiškintis, kad mes esame skolininkai. Kodėl mes turime aiškintis, kad viską nuomuojam, bet kada mus galima skaityti į kalėjimą už nuomą. Bet mes dar viską darom dabar gerai, šitą aš prenumeratą. Dabar atėjo prenumeratą, tai lygi garantuotas pinigas. Bet tai yra stambus pinigas. Tai prašė, kad aš kiek daškė, tai yra 5 milijonieriai. Jis turi iškirti, kas sako, už nepriklausomą gerą. Bet dabar ta prenumerata mus garantuoti taip po. Bet sakysim, mes tikrai mažiau ką veikti ir mažiau ką kitą daryti. Beje, šiuo metu čia dalyvavo taipogi svečias, spaudos komiteto pirmininko pavaduotojas, nu, du pavaduotojai. Bet aš žinau, noriu tai žodį gerbiamas Nedas. Tai galbūt būtų įdomu pasakyti, kad yra visi naujai. Kiekvienas išmetimo apie tai yra skauda. Ir reikia pasakyti, kad vakar lygiai tokį pat, tai panašų pokalbį mes turėjom su rajoniniu komisaru. Ir aišku, klausimas, kaip ir čia, kaip ir pirmą dieną pagrindinį, tai buvo būtent priklausomybė. Tačiau kompromisais mano sprendimu buvo rastas sprendimas. Bet dabartiniu metu šitą klausimą pabandyti spręsti spaudos įstatymo pagalbą. Ir galbūt iš tikrųjų visą jėgą aiškiai ministro santykius paskirti va šitam darbui. Šiandien man labai ne mūsų supratimo nereikia atsispirti. Visi tie narių spaudų pasiečia reikinių formavimas, jų egzistavimą. Aš atsakysiu, tai jau bet. Kaip ir kiekvienas komercinis projektas ir kaip ir jūsų leidybinė veikla įneša savo dalį riziką. Ir pavyzdžiui, startinis kapitalas, kuris nesudaro 100 milijonų rublių,
Jeigu garantuoja kreditorius, tai pavyzdžiui, jūsų klausimą, nei vienas pasaulio kreditorius, abejodamas, ar įmanoma Lietuvoje pastatyti tokį fabriką, neįdės ne tik tai 200 milijonų dolerių, nes čia viskas daroma kaip Respublika kreditų tvarka, o neįdės šilingų neįdės. Suprantat, kas yra? Turint omeny, kad mes tarp rytų ir vakarų rinkos randamės, toks popieriaus fabrikas leistų be didelių transporto palinkinus ir žurnalus ir visą kitą čia vietoj gaminti ir eksportuoti į rinką. Ta gerai supranta stambios korporacijos, kurios jis sutinka būti garantai. Su didžiuliu dideliu sambūryje norėčiau papasakoti apie Gediminaičių laikraštį ir apie tą sąlygą, kuriomis mes leidžiame laikraštį. Laikraštį leidžia vienintelis žmogus, jisai viską, jis pats čia piešia, pats renka straipsnius ir jis viską tai daro namie. Nes mes apskritai Gediminaičiai gyvena po mėlynų dangų, jokių patalpų neturi. Turi kurintis, o nebent čia mes dabar esam tokie, kaip mokyklą įkūrė. Antradienis, ketvirtadienis mes renkame žemutiniai pigiai, bet ir dabar šiuo metu jau finansų finansų statų kažką tai nori. Statybininkai jau tarp mūsų tą patalpą užimti, jau vienintelė pakuota. Mes apskritai dabar turim po mėlynų dangų. Kaip jūs esate priimti tokį komunikatą, ar ne? Taip. O čia turbūt tektų net geriau balsuoti, nes tai yra, sakot, yra principinis dalykas. Seimų nesuprantys. Nes asmeniškai mano nuomonė, o čia išklausėmės Kauno istoriją, Mažos Lietuvos istoriją. Puikiai žinom, kas darosi aplink Respubliką, kas per opiją nekuriama, kokie inspiruoja mums nusikaltimai. Taip, o šiuo atveju solidarumas pageidavo. Aš nesakau būtinas iš Respublikos pozicijos. Mes pakankamai stipriai jaučiamės. Bet man atrodo, pageidavo, nes juo labiau gal yra tokių situacijų, kai kai kurių miestų rajonų laikraščiai, redakcijos, kreipiasi mus ir, pavyzdžiui, mes turim galimybę padėti jiems išleisti laikraščiai ir toliau. Bet šiuo atveju, tiesiog mes turim žinot poziciją apskritai, mes turime remti vienas kitą, ten turime kooperuotis kažkaip kritiškais momentais, negi tam, kad apsisaugoti po tokiai tam tikros kritikos nuodas, kaip pasipila tokia tikrai monodikatinė akis, kuris kalba. Tai va šiuo atveju, aš norėčiau, nežinau, jeigu dar yra noriu pasakyti šio klausimu, būtų gerai išgirsti nuomonės, o jeigu net mes jau balsuoti, štai kad mes turėtume vykdyti komunikatą. Jeigu aš klausimą, komunikatą tikslas. Komunikatas yra standartizacija. Principas. Nu, konstatuojam, kas tai yra, galbūt šio pozicija, kas tai yra sąjūdžio spauda, yra ko mes siekime, šitas. Tai sąjūdžio visuomenė. Ne sąjūdžio. Čia yra vis dėlto, aš nežinau, kaip sąjūdžio laisvoji. Kas pasakė, kad sąjūdžio spauda yra nelaisvė? Aš manau, kad sąjūdžio spauda tai yra nautikos spauda, tai yra laisva spauda, remiamas demokratinis principas. Tai va šiuo atveju, kas sakot, pavyzdžiui, sąjūdis nelaisva, aš tikrai, pavyzdžiui, suprantu ir tai būtų ironija, kad tikrai reakcinis dabar yra partinė spauda, yra tikrai demokratiškesnė už sąjūdžio spaudą. Ir galiu pateikti faktas. Pavyzdžiui, jeigu tik tai priešinio valaikys būtų, nu, dar būtų galbūt čia ir nemkos, kad tam, kad paskirti redaktorių, tai sakau, jis turėtų dirbti instruktoriumi centro komitete arba inspektoriumi ir po to tada jisai buvo žurnalistas, nebuvo tenai ūkininkas ar koks nors ten veterinorius, jis sako, tu geras komunistas, tu galėtų vadovauti laikraštį. Tai dabar šitą veiks spaudoje, nu, partinės spaudoje ne ypač tos toleruoti. Tu dar pasakys spaudoje, akurat, atsiprašau žodžiu. Aš noriu, kad sąjūdžio spauda būtų laisva. Bet vadovavimas su programu vasarčiai. Turi vadovavimas sąjūdžio programą, o ne atskirų sąjūdžių veikėjų, pataikomis, nuostatomis, rekomendacijomis, pastabomis ir taip toliau. Manau, kai aš paklausau, ar karantinas nėra laisvoji spauda, sakykime, reiškia, tai gali iškilti, reiškia, kokį skiriasi karantinas nuo laisvos šakos. Dėl to, aš pasakau vieną paprastą dalyką. Mažiūrėjau, visais laikais, visose gyvenimo, visuomenės sluoksniuose, niekas nemėgo, rusiškai, lietuviškai, anonimių, ten, tai yra žmogus, kuris be jokios atsakomybės gali terorizuoti, ką tik tai nori, anoniminiais laiškais, anoniminiais skundais, tai yra problema, tikrai buvo sąjunginė problema, jinai buvo sprendžiama gazetoje. Ir dabar ta problema, pas mus taip tik niekur, staiga atsiranda anoniminis laikraštis, kaip, aš jį turėtų būti rašiau. Tai, kad ten prozaikas, šiandien jau vėlės tas diskusijas, nes tai yra, vis dėlto ten žemstingas. Bet, pavyzdžiui, prozaikas neturėjo juridinio pagrindo išleisti įsakymą, kurioje pareigoja sąjunginės spaudą platinti kranklį, didžiulį išleisti šitas kranklį ir dar kelis. Tai buvo, pavyzdžiui, kad dėl Respublikos tai buvo LGBT CK biuro nutarimas. Dėl atgimimo buvo LGBT CK biuro nutarimas. Dėl Mažosios Lietuvos buvo partijos miesto nutarimas. Taip, kiek čia žinau.
Tai va čia yra pagrindas, kurio Glavitas, pavyzdžiui, gali tokius nurodyti. Tal, tarp, dėl Kranklio tokio nebuvo nurodyti. Ir Kranklis todėl pasidarė, nu, tiesiog anonyminio, nu, man nepatinka šitas žodis, bet tai tikrai rašliavų, už kurios niekas neatsako, nėra ką patraukti į teismą, tiesiog rinkinis. Tai yra bet kada, bet kur, tai tas pats gimnasis ir nuolatelio ant stulpo pakabinto, gali išpilti papus be jokios atsakomybės. O čia yra krankliškumas, kurio aš tikrai nekenčiu, nes tikrai kažkada buvęs geras satyrikas žurnalistas Kiauleikis šiuo metu užsiima, nu tiesiog tai nekurstytojiškumas, tai tiesiog yra žemas lygis, bet be jokios atsakomybės Vilniaus pakladų bijo pasirašyti už savo rašymą. Aš už kiekvieną savo rašymą pasirašau, už kiekvieną, vėl kada aš pasirašau, arba redaktorius, arba pavaduotojas. Šiuo atveju čia yra krankliškumas, kada gali be jokios atsakomybės pilti papas ir ko tik tai nori. Va yra principinis skirtumas tarp laisvo kranklio ir bendrios kitos spaudos. Ir va čia, kaip jūs sakėme, mes turime iš spaudos įstatymo, nu, iš pozicijų spaudos įstatymo. Šiuo atveju kranklio tai netinka, nes jisai faktiškai yra gimęs, neaišku, kino valia, greičiausiai dar prazaičiai, kai mes prisikapsim. Ir be jokios atsakomybės daro, ką nori. Nori varomą masažą, dėl skonį, dėl porą bandų, tik ir taip. Va čia yra krankliškumas, kurio mes tikrai negalime to daryti. Tai nėra, man laiškai, tai yra tiesiog anoniminių rašytojų. Nu, būrelis. Čia dėl trenkų. Tai dabar šiuo atveju, aš nečiau, kad dėl komunikavimo, siekia, kad nereikia priimti, aš nečiau, kad daugiau vis dėlto būtų, nu, ar nuomonė, jeigu ne, kad aš nečiau balsuoti. Minutė, tai jau ką mes įrašysime? Man atrodo, principus patvirtinti, reiškia, kas yra sąjūdžio spauda, kuo jį vadovaujasi. Ir man atrodo, šūkis, kad demokratija šiandien nepriklausomybė rytoj, man atrodo, būtų toks pagrindinis. Reikalinga? Aš noriu pasakyti, gal tada iš viso, pavyzdžiui, iš Seimo komisijos atimtų darbą šitos komunikatas. Mums tada Seime norėsime beveik kažką priimti. Yra komunikatas, patys sąjūdiečiai žurnalistai nusprendė ir mes tada Seime nieko daugiau nebesakysim. Na čia norėjai pirmininką sėdė, va. Mes galėsim tik pasvarstyti, bet mūsų labai gerai žinotų žurnalistų nuomonę. Jeigu komisija yra sudaryta, tai ką vat komunikatai jums tai bus, perduoti komisiją, svarstyti, ar sutiks ar nesutiks. Taip, vienas grubiai, aš pasakiau Seime, nes taryba nebeglosi, dabar dar kartu visiems. Bet koks skandalas, bet koks, tarp sąjūdžio spaudos, ačiū giminančiai, šitas bet koks skandalas yra nuodingas, tik tai laikraščiai. Tik tai laikraščiai, bet koks skandalas aplinky, tai yra į naudą. Tai susidomėjimas. Tada po sąjūdžio lyderiam, būsimiesim sąjūdžio kandidatam. Lietuvai nepilasuoja, tai yra minusas. Tai yra minusas, bet koks... Prašau? Negazdinkite. Ne, čia negazdinkite. Aš pasiruošęs iš tos kontrargumentus. O ko čia skandalas? Vakar Kaune, bitai. Ne, bet ko aš jau, kad... Vakar Kaune buvo pavadinta Respublika ir Mažo Lietuvas sąjūdis prieš sąjūdį. Būtinai reikia komunikato, čia tik tai vat vienas mano komentaras. Kaip tai sąjūdis prieš sąjūdį? Kas? Žurnalistų sąjūdis prieš Lietuvos perstrinkimo sąjūdį. Yra vadinamas žurnalistų pučas. Yra prieš pasąjūdį. Taip, yra interviu su Klaipėdos tarybos pirmininku, mes turim kasetę. Aš norėčiau, kad daugiau kas pasisakytų iš sąjūdį, gal nieko reikėtų. Retoriškai gal tai noriu. Gerbės Maranas. Prelegentas dabar visuomenės prezidentas. Tai noriu pasakyti, kad tam komunikacijai reikėtų paminėti, kad sąjūdžio spauda turi užtikrinti demokratinės mažumos teisę išreikšti savo poziciją. Pavyzdžiui, taryba gali būti mažumoje kažkas atsiduria, kad Respublika reikštų išreikšti. Ir vat, kad tą reikėtų įtraukti. Nes mažuma gali kitoje pasirodyti teisėje. Taip, bet suprantate, tai dabar šiandien mes įtraukome į kartą savo, tai kas yra normalus dalykai, normaliai visuomenė. Nu, taip, spaudos įstatymas, tai jau pažymėt, nu čia demokratiškumo principai. Vienas iš svarbių, ne daug ir nu, gerai. Nu, va, tai gerbėmėjai, mes tada pradėjome vos ne patį komunikato punktą nagrinėti, tačiau nei vienas nepriėmė nuomonės, ar jis yra reikalingas. Tai jau reikalingas. Mes žinom, kokia opinija yra daroma apie Respubliką, apie mažą Lietuvą, Klaipėdą, jau žinom šitą. Čia paskutinam mažosios Lietuvos numerį yra jau gyventojų laiškai, kokie yra bendai paleisti ir taip toliau ir panašiai. Ir galim numatyti, kokia opinija bus sudaryta Seime. Aš, pavyzdžiui, jokių garantijų dėl savo tolesnės būties kaip žmogaus, kaip žurnalisto, kaip bendrai apie laikraštį aš nematau iš Seimo. Netgi gerbiami Seimo komisijos nariai vakar dalyvavę inkognito posėdį, nerado
galimybės šiandien bent jau nustojų parlamentą. Bet tai šeimų reikalas ir jų asmeninė nuostaita. Todėl komunikatas mūsų reikalingas vien tik dėl to, kad išreikštų mūsų poziciją ir bet kokį atsiribojimą mūsų nuo bet kokių kitų. Gerai, aš truputėlį turiu vieną pavyzdį, kaip, reikia labai atkreipti dėmesį į vieną momentą. Kaip dabar jau yra ieškoma priešų. Pavyzdžiui, tegul man bus atleista, ką žinau, tą kalbų, Kaune. Kaip yra publika nustatinėjima, kad priešai tarp mūsų yra. Kas yra ta respublika, čia iš šito geriau nekalbėti, Tomkus yra kapitalistas. Kas tada atėjo į tą republiką, ten iš šito yra paklavos, tai taip yra šiekama. Ką iš jų norėsi? Pykti neverta. Pavyzdžiui, čia yra baigė partijos mokyklas, komunistinės, nu, idėja aplamai pardavėjo. Gerbiamas Markevičius, gal konkrečiai tada? Kalbėjo gerbiamas Auksas. Prašau. Taip. Tai man atrodo, čia yra tikrai labai negražu. Jeigu turim nuomonę, prašom ją reikšti demokratiškai spaudoje. O čia tikrai buvo tai pareikšti įgaliotinių susirinkime. Tai čia labai konkrečiai. Ir matau, tas yra tikrai labai labai negražu. Jeigu kas padarė klaidą, prašom kritikuoti konkrečiai. Meloji, nusikalbė, rašyk. Bet žmonėm teikti, kad čia visi tokie pasidavėliai, pavyzdžiui, mūsų visa redakcija, tai čia yra tikrai saugumo majorai pultininkai. Čia jau vėjų kitų bejonės. Sąjūdžio tėvynės išdavikai. Ar ne taip gerbiamas plombi? Taip? Ne. Ne, tai, nu, tai buvo. Ne, nebuvo. Kur buvo sakyta? Gal diskusijos. Kam reikia taip šykti? Aš man atrodo, kad jau, kadangi jau mūsų buvo pirmas iškeltas krikščiukai, tai buvo viešuo demokratija ir suverenitetas, tai mes pradedam prarasti jau pirmą punktą, tai viešumą. Prasidėjo slapti posėdžiai, prasidėjo slapti pasitarimai ir taip toliau. Ir mes jau praktiškai, kaip pasakyti, daromės įsilpnesnį, jeigu bijom išeiti spaudą polemizuoti. Vienu ar kitų, sakysim, dalykų. Antras dalykas yra, akivaizdžiai yra, pribrendęs yra, būtent, kadangi pas sąjūdį, kaip ir pas kitą, sakysim, darbdavį, pradeda atsirasti daug žmonių. Pribrendo yra, kaip pasakyti, ne tai sakysim profsąjunga, bet atsirasti jau kažkoks, turi atsirasti socialinis ar šalpos, ar draudimas yra, ir tam tikrus priimti principus pasirašyti sąjūdžių žurnalistų su Seimo taryba, įsipareigoti, kad sakysim, išmetus iš darbo, tai tų konfliktų daugės yra, išmetus iš darbo, sakysim, kompensacija, mauginti, žodžiu, 3 mėnesius ir turėtų matyti kompensacijos dydį. Man atrodo, šitas dalykas irgi turi būti. Ir toliau, kaip čia kalbėjo prieš mūsų iš poligrafijos yra, jisai sumaišė tą dalyką, kad sako, atsiranda leidėjai, leidžia laikraštį. Tačiau šiandieną, man atrodo, redakcijų, ta prasme, profesionalizmo, ta prasme, kad reikia vystyti savo bazę, reikia turėti savo, sakysim, kažkokius tai darbo kambarius, normalias darbo socialinės garantijas. Šiandieną pradeda įsiskirti su tų tai darbdavių, su tų tarybų, su Seimo tarybos žodžių nuomonė. Ir čia tikrai yra tas buvo neveltų iškeltas klausimas yra istorinis yra. Yra vis dėlto, kiek egzistuos to sąjūdžio spauda. Ar iš tikrųjų bus tik tai tam rinkimams, ar tie profesionalai, kurie galvoja, sakysim, nedalyvauti tose rinkimuose, bet jie toliau, sakysim, tęsti tą spaudą ir toliau, sakysim, sąjūdis bus ar nebus. Ir čia tas klausimas yra labai, labai, labai aštrus. Na, norėjau pabrėžti, kad redakcija šiandien yra žymiai pragmatiskesnės yra, žymiai yra realiau stovinčios ant žemės ir, sakysime, ruošiasi dalyvauti, kaip čia uždavė klausimą, kaip gali dalyvauti, sakysim, steigiant tai kažkokį įmonę, tai yra normalu, jis gali eiti akcininkų, eiti gali dalininkų, jisai turi rūpinti. Šiandien mes visi vystomės ant esamės bazės, ant esamės popieriaus fondų. Ir visiškai negalvojame, kaip šitą dalyką kurti, vienu žodžiu, nepriklausomai nuo pomokų ir taip toliau. Tai būtų gal ir tiek. O mano formulė vis dėlto galvočiau, kad visos redakcijos turėtų būti nepriklausomos socialiniai, turėtų turėti savo, ta prasme, kapitalus, su kuriais jie galėtų dalyvauti. Iš tarybų turėtų eiti kažkoks, sakysim, redaktorių tarybą, ar nežinau, kuri 3-4 žmonių, kurie galėtų bent su, gal tai išaugs, kad ta redakcija bus žymiai didesnė negu ta taryba, kad tai surasti kompromisinę vis dėlto figūrą, kad redaktoriai turi būti atsižvelgti į tą pusę. Gerai.
neįpatrisipėti, kaip įdomu, kad tuos ir pastebėjimu. Truputį iš pėgų įvykiams už akių, mes jau per pertrauką klausiu, kodėl mes ne dėl to subėtėm jūs. Aš atsakinėjau taip tu žingsnę, kad išleis dujas. Jūs išleistas, iš esmės. Gerai. Gerai, kad jūs iš pėgų įvykiams už akių, ta prasme, kad mes turim vieną tikrai dalį pasiūlymą, tačiau ne šiandien. Mes prie tos antros dalies konkrečios. Atitinkamo vienį, susivienimo, ekonominio, kuriam mes turim daug konkrečių pasiūlymų. Mes esam šiaip jau tam nuveikę, patikėkit mumis, kad išrinkti ne vienam dešimtmečiui. Tose pačiose projektuose, ką šitie jūsų akivaizdžiai atsitiktiniai žmonės, linktai jums šiandieną dalyvavo, mes tose projektuose neatsitiktiniai žmonės. Taip, galiu pasakyti. Avansu. Vadinasi, komunikatas mums iš esmės. Keliom redakcijom aš jau žinojau iš anksto, pačiu, mažojo Lietuvo, Kauno, Aidas. Mums iš esmės buvo reikalingas ir tai mūsų solidarumo, ir mūsų vieningos nuomonės politinėje platformoje, mūsų požiūrėje į mūsų pačius nustatę. Tuomet galime žengti kitų žingsnių, stiprėti materialiai. Tai jis ligoninkas, kas už komunikatą prašau. Iš principo, dabar iš principo, jeigu reikia kalbėti. Aš manau, kad dabar mes balsuosim apie kiekvieną principą, ar iš jūsų reikalingas tas komunikatas. Tai kas tekstas, tai vienas yra dalykas. Antras dalykas, čia reikia buvo šnekėti apie konfliktus su tarybom. Paskui, aš taip, mano asmeninė nuomonė, kad pas mus irgi galbūt būtų išsivystę ir laisvam žodė, tas konfliktas kaip po Raunaidė ir kitos laikas, bet jį labai įvykusi vis dar ten įvykę konfliktą su Raunaidė ir su maža Lietuva. Kai jau pamatė, kur tai baigėsi ir ten praktiškai kalbos apie mūsų laikraštį irgi baigėsi. Turbūt pirmą kartą soclagerį visą, alternatyvę oficialiam, tansui, audai ir taip toliau. Ir iš karto tikrai atėjo daug entuziastų, prasidėjo materialiai savaitės žinios, ekspresinė informacija apie mus ir labai daug, tai viskas laikėsi ant entuziastų pagrindų. Iš karto kas buvo daroma? Ar sąlygas sudaromas? Ne. Pirmiausia, kad atsirado valdininkai, kurie aš vadovauju, man buvo pasiūlyta vadovas, sakau, nu tai čia ne mano profesas, manęs netraukė, tada Medalinską patraukė tenai vadovauti. Dabar prasidėjo tokia situacija, kad šeimininkų daug, visi ten kišiasi, aišku, ką galime, ką negalime, baigėsi to, sudarė vienas leidinukas iš jų, antras leidinukas, žmonės pradėjo lakstyti, pradėjo išraipyti atlyginimai per didelį, nustatinėti, funkcionieriai praktiškai šiuo metu bėgs išglūkti labai gerą dalyką. Mūsų kai kas barė, kad mes kaminimo visą pastebėjom tą tokią žinutę apie prezidento rinkimus parduotuvį. Čia galbūt ir specialinės. Pastebėjote, ne Medalinskas yra prezidentas taiko, vien dėl to, kad jisai skaitė mūsų žinias per radiją. Už tai mes negalvom jokį honorarą, tai darom nemokomai, tai tris kart savaitį, kur eina dvira dėtų žinias, grįžkė, o kai kas kraunasi savo grinai politinį kapitalą. Tai va tokia, ir tas komunikatas reikalingas dėl to, kad mes galėtume visi teisinti ir mums nereikalinga jūsų visų paramą. Jeigu jūs tikite galimybę, kad gali atsirasti bendroji nepriklausomos demokratijos Lietuvos spaudos sistemų agentūra, apie kurią, nu, nebūsiu kuklus, bet pasakysiu, kad daugiau mums vertina vakaruose, aukštinė negu čia. Lietuva, Baltijas yra dabar ant bangos, dėmesio centre. Mes nieko negalėjom gauti vien dėl to, kad mūsų statusas yra visiškai neaiškus. Kai kas nori matyti, tai mūsų maždaug vos nesekretariato priedėlį, tvarkantis asmeninius išvietimus į vakarus, siuntinėjimus ten savo vaikų, kas buvo nesiniai padaryta, vaikų reiškia, įmimo liūdėjimų norašus telefaksų, kad jie galėtų studijuoti į užsienį. Ir panašis dalykas. Va tokie dalykai yra. Ir tikrai mums reikia jūsų visų paramos. Jeigu jūs nuspręsite, kad mes jums reikalingi, mes eiti, tada galėsime atsistoti ant kojų. O dabar kas atsitiko? Mūsų kartina, kad atseit vasarą mes nieko nedirbom. Dirbom mes normaliai. Bet išėjo iš mūsų žmonės. Išėjo, nes negalėjo daugiau. Sėdėdavo po 18 valandų. Būdavo tokių savaičių, kad po 18 valandų, mes praleidom savo palėpėse. Darbo sąlygos pas mus yra siaubingos, ten pelės, ten šalta, žiema atėjo. Kad čia iš kurios pasikūstis? Komunikatas reikalingas, mes su valdomu visą sieją pasirašysim ir
būtų labai gerai, jeigu jūs galėtumėte tą komunikaciją užsiminti apie tai, kad reikalinga kurti iš viso demokratinės nepriklausomos spaudos sistemą, kurie turi būti visos institucijos susijusios su spauda. Nuo spaustuvių iki agentūrų ir taip toliau. Galbūt tik naujų argumentų nesutikimam ir balsuojam, reikalingas komunikacijas apie nereikalingą. Iš principo, paskui tada reikia suburti redakciją, aš tik įsivaizduoju, redakcinę komisiją, kuri apdada vabėti tekstą, nebus ilgas, tai išvedžiam tiesiog principinį dalykį, pasakyti, jie po to patartą susirinkam, priimam, kad nesilakstytumėm, spėjau, kad po to mes kalbėsim dėl kandidatūros į medijos. Taip kad... Ne, čia reikia kaip ir demokratijos, jis, pavyzdžiui, aš žinau, kad reikia pusį metų, čia reikia, kad nuotikimas teisytų, pusį metų reikia Amerikais studijuoti jaunų žurnalistų, tai ten, nu, žinočiau anglų kalbą, kad tai žurnalistas, vis du metus ar kurį dirba spaudoje, tai va, yra tokios galimybės. Vėl, kiek žinau, jau mėginama parinkti kandidatūrą be mūsų žinios, o mano supratimu, tai privalo, tik taip pat žurnalistų. Nes be mūsų jo niekas neišmano. Čia bus vėl, kad aš manau, pasinaudoti demokratiją, tai mes rekomenduosime, sakys, Seimo tarybai, susiusti vieną ar kitą žmogą. Bet dabar, bet čia jau peršau, dabar viskas, balsuojam. Jeigu nėra naujų kažkokių argumentų, kontrargumentų, ir tada balsuojam, ar reikia, iš principo, mums reikalingas komunikacijas, dar nereikalingas. Mes sukvedėm atsavę visus leidinius, kai supatau, čia yra Kaunaido redakcija. Ar kas nors dar čia atstovauja dar Kaunaido? Atstovauja. Kas? Aš. Taip, klausom. Bus iš kur leidinio Kaunaido. Jis bus ir užrašyk, Kaunaido, nuvarėjom. Ne, tai Vytai, čia jau nebe Kaunaido, juridiškai. Jie buvę, bet jie nestovauja Kaunaido. Kaip ir tai, kodėl nenorėtų sakyti Kauno Aido vėlgi, kas gal gali paaiškinti, kas yra? Kaip anksčiau juridiškai. Žmonės nežino, pažiūrė, ar jis viską paliekat bendrą? Ne, aš paaiškinti galiu, kokia situacija. Pristatau, Gytis Kunčius, Vytautas Narys deputatas, šitas Kauno Sąjūdžio Seimo miesto tarybos narys, šitas Sąjūdžio Seimo komisijos spaudai ir komisijos pirmininkas. Aš labai trumpą informaciją, kad Kauno Aido yra paskirtas Kauno tarybos, Rolandas Paulauskas paskirtas susilaikius tik dviem tarybos nariam, praktiškai vien balsį, 12 Toliau, Rolandas Paulauskas formuoja, jau baigia formuoti redakciją ir už būt pusantros dviejų savaičių išeis Kauno Aido. Redakcija yra. O šitie žmonės atstovai yra atsistatydinę, jų atsistatydinimas priimtas ir jie atstovauja dabar tik daug, kaip buvusią Kauno Aido redakciją. Kas gina jų teisės, tų žurnalistų, kurie stovėjo prie ištarpo laikraščio gimimo, kurie sukūrė laikraščio? Palauk, Vytai, nereikia sakyti, kad jie stovėjo prie ištarpo, kad jie sukūrė laikraščio. Nereikia šitą sakyti. Gerai, kas dabar, kas juos gina? Kas gina tų žurnalistų teisės? Turbūt niekas negina. Tu turėtų būti. Posaidis. Balsavimui dabar yra siūlomas variantas, kad turi balsuoti redakcijų atstovai. Tai reiškia, mes turime nuspręsti, ar komunikatas yra nuo redakcijų, ar komunikatas yra nuo sąjūdžio žurnalistų. Man atrodo, kad jis liečia ne tik redakcijų pavadinimus, bet liečia visus žurnalistus, kurie nori dirbti šitoje spaudoje. Ir tokio atveju balsavimo teisę turi turėti kiekvienas, kuris vyras sako. Jei personalo, o jis parašai. Arba komunikatas tai buvo nuo redakcijų. Ir tada jis išsprendžia Kauno. Gerai, tada siūlom, kas tai čia atbalsit? Alinė, jau buvo atsistatęs. Bet tai kas už tai, kad priimti, iš principo, kad reikalinga priimti komunikatą, sąjūdžio žurnalistą, prašau, kad ją priimti. Čia vis tiek dar. Skaičiuojame. Ačiū. 47.
kas prieš komunikatą? Ko tu bijai? Kas susilaikė? Vienas. Patalpo nebas. Spaudimas. Susilaikė tu. Vienaičiai ir Kauno Aidalus rusiškai bedas. Taip, ačiū. Taip, žodžiu, dabar tai galima nubalsuoju. Šitą tekstą. Kas už tokį tekstą, prašau pakelę patrus. Ačiū. Kas prieš? Nes vienas. Kas susilaikė? Gerai, ačiū. Tada lygo du klausimai, vienas dėl rinkimų. Tai galbūt Andriau kaip jau. Čia yra, turbūt, nereikia pasitintis į vaikį, žinot, žmogus, kuris pasiaukojama į... O, ką? Taip, štaip garbingai pristatyti, nors sunku ir pasakyti, ką nors. Ypatingai, aš žinau. Reiškia, kokia yra situacija ir ko mes norėtume iš spaudos, iš sąjūdžio spaudos. Visų pirma, bent jau mano nuomonė, tai mums trūksta tam vadinamam sąjūdžio aparatui ir tiem funkcionieriam, reiškia, trūksta organizuoto ryšio su sąjūdžio spauda. Ir tai galbūt ir yra, reiškia, viena iš priežasčių šito konflikto, bet aš jau į tai jau nenoriu, reiškia, grįžti atgal. Andriks. Tai prašau labai čia įspausti, ar Respublika? Na, mano, kaip jūs įtikinimu, yra visa eilė problemų, reiškia, susijusių su rinkimais, kurie turėtų, kiek galima plačiau atsispindėti į sąjūdžio spaudoje ir sukelti, kiek galima platesnė diskusija. Jau praeitį rinkimai, reiškia, į TSRS aukščiausią tarybą, bent mūsų nuomonė, reiškia, tų, kurie organizavo tos rinkimus, kiek galėjo, parodė, kad sąjūdžio spauda, reiškia, nu, jinai nespėja, ar ne, reiškia, kažkaip nėra to ryšio, kad įsigilintų visos tas problemas, kurios mūsų tos organizatorius kankina. Ir mes jau šiam rinkimą ruoždamėsi galvom apie kažkokį, reiškia, atstovą spaudai, bet nu, taip viskas, reiškia, kai mes žmonės neprofesionalai, reiškia, ir nelabai žinom spaudos visų niuansų, tas mums sukelia problemų. Todėl būtų kažkaip tai labai gerai ir labai naudinga, reiškia, sąjūdžiui pačiam, reiškia, jeigu mes kažkokį būdų sugebėtumėm palaikyti žymiai tam tikresnius ryšius, tam, kad visas tas problemas atskleisi. Dabar kokios problemos yra? Kaip žinot, reiškia, sąjūdis praveda, jeigu taip galima trumpai pasakyti, pirminius rinkimus. Tai yra, nori, reiškia, prieš oficialius rinkimus, prieš prasidėjom rinkimom turėti savo kandidatus. Ir čia prasideda visa eilė problemų, reiškia. Nėra, Seimas, reiškia, tik paskutiniai sesijoje atsibūdo, reiškia, ir pradėjo galvoti apie rinkimus. Apie taktiką, strategiją, reiškia, taip toliau. Tai pavyko mums sukelti, reiškia, beveik dirbtinai sudarant tokį, reiškia, deputatų sąrašą, kuris sukėlė galimų kandidatų, reiškia, deputatų sąrašą, kuris sukėlė didelę audrą. Bet to būdu, reiškia, pavyko Seimą pažadinti, reiškia, kad jisai pradėtų galvoti. Na ir, reiškia, vienas dalykas yra, nėra sąjūdžio, tos vis tiek taktikos nėra. Seimas jos nėra patvirtinęs. Jeigu mes, reiškia, lapkričio vidurį susirenkam ir tvirtinam, tai jau vėlų. Reiškia, dabar viskas yra atiduota rajoną. Vieni rajonai skaito, kad, reiškia, nereikia sąjūdžio turėti griežtų kandidatų, kiti skaito, kad reikia turėti duot. Reiškia, Brazausko, Beriozovo variantai kartosis, nesikartos. Kol kas, reiškia, kol kas kas nėra niekaip sprendžiama. Ir čia, mano manimo, turėtų labai didelę naudą galėtų atnešti sąjūdžio spaudą iškeldamas tas problemas. Kito kelio nėra, reiškia, mūsų ten kažkokie bruskėjimai ir judėjimai, reiškia, ten sekretoriato viduje nieko jokių rezultatų neatneša. Na ir visa eilė, reiškia, čia ateis rinkimai, aš nežinau, kaip mes tą ryšį palaikysim, kaip jį organizuot, kokį pavidalą turėtų įsigyti. Va. Tai vadinasi, kas, ko jūs norėtumėte, paskui mes pradėsime su savo pasirinkimu. Na, visų pirma, reiškia, šitie pradiniai pirminiai rinkimai. Reiškia, kandidatai nėra kandidatų svarstymo. Nėra tos, reiškia, tokios to ažiotažo.
spauda galėtų sukelti, kad reiškia, kad sąjūdis renka savo kandidatus. Kas per žmonės, reiškia, jau mes matom, aš nenoriu, reiškia, nenoriu dabar, reiškia, sakyti, kad ten blogi kandidatai ir taip toliau, bet šitą dalyką, jeigu mes paliksim, reiškia, tai nežinau, ką mes turėsim. Jau Brazauskas man sako, kad, reiškia, kiek ir ką renka, reiškia, pamatęs tą sąrašą, nu, tas sąrašas ten, reiškia, jis, sakiau, jis turėjo, reiškia, tokią ir naudingą, reiškia, prasį. Nu ką, toliau, reiškia, patys rinkimai ir tas dalykas, o ką, reiškia, Laisvės Panevėžio laikraštis, reiškia, sako apie tai, kad mes, reiškia, mes kitą kelio galime neturėti, kaip tik ir naudot, reiškia, egzistuojančios sąjūdžio spaudą, kandidatų reklamą ir taip toliau. Aš nežinau, kaip tas bus, kaip tą daryti, reiškia, kad tai būtų profesionalus dalykas. Kad mūsų žingsnis, mes nepuolam atgal atsikirtinėti, mes jau paskelbėm, kad mes visi esam solidarūs. Šito komunika. Rytoj, vėl kas išsiaiškins, sąjūdžio Seimo tarybos nariai, kai yra deputatai, nebus Landsbergis, pasakysiu, kad mes su Kaunaičiu solidarizuojamės, jeigu galime visų vardų, ir kad jeigu jūs vėlgi spjausite kolektyvo interesus, jeigu jūs tenai toleruosite funkcionierių, nuo jie sukurtą aparatą, kuris leisite, kažkur pirks, nepirks, bet maždaug jums nusispėtų žmogaus likimą, tada mums tiek taip pat nusispėtų funkcionierių likimą ir mes tikrai pradėsim maršę kampaniją, arba taip pradėsim aiškintis vis dėlto, kas atsitiko su Kaunaičiu. Kodėl per 4 mėnesius pasikeitė 3 redaktoriai. Jeigu jūs tai palaikot, aš galiu taip labai griežtai tai susakyti.